Sveiki, šiandien jums parodysiu, kaip mes galime susikurti štai tokį rėmelį su nuotraukomis. Žemiau video jūs rasite šabloną, spauskite redaguoti šabloną. Ir čia rasite du elementus, štai tokį šešėlio efektą ir rėmelį. Tai pirmiausia, nusikopijuokite rėmelį, spauskite ant rėmelio dešinį pelės mygtuką ir kopiją. Eikite į tuščią puslapį arba atsidarykite bet kokį savo dizainą, spauskite dešinį ir įklijuoti. Ir rėmelis atsiras pas jūs lange. Toliau atsidarykite bet kokį savo aplanką, kuriame turite nuotrauką, paimkite nuotrauką su kairiu pelės mygtuku ir tempkite ją į Canva. Nuotrauka atsiras kairėje pusėje įkeltose failuose ir vaizduose. Štai matome nuotrauką, imkime nuotrauką ir tempkime ją į rėmelį. Jeigu norime pakoreguoti, galime 2 kartus spragtelti ant nuotraukos, 2 kartus su kairiu pelės mygtuku ir galime pakoreguoti nuotraukos poziciją. Tada paspauskime Done kairėje pusėje. Štai turime nuotrauką rėmelėje, grįžkime į viršutinį puslapį, pasirinkime šešėlį, dešinį pelės mygtuką ir kopiją. Grįžkime į savo puslapį su nuotrauka, spauskime dešinį pelės mygtuką ir įklijuoti. Turime šešėlį ir jį užsidėkime ant nuotraukos. Pasididinkime. Ir jeigu norime šiek tiek baltų kraštų, tai padarykime rėmelį šiek tiek didesnį nei yra mūsų nuotrauka. Ir štai koks gavosi puikus efektas. Jeigu norite, dar galite paspausti ant šešėlio, eiti į spalvas ir susirasti savo patinkančią spalvą. Tikiuosi, ši trumputė pamoka jums patiko, neužmirškite paspausti like ir subscribe. O žemiau puslapyje rasite kontaktus, kur galite mane sekti ir žinoma, jeigu norite išmokti dirbti su Canva, galite skanuoti QR kodą ir registruotis į artimiausius Canva mokymus. Iki!